Sveiki, mėlyjei. Jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus matysite šį kartą. Mūsų krašte ženkliai padaugėjo peršalimo į viršutinių kvepavimo takų lygomis sergančiųjų. Praėjusią savaitę mūsų rajono policijos pareigūnams nebuvo lengva. Kviečiame burti savo komandą ir sudalyvauti protų mūšyje. Visoje šalyje prasidėjo kertinių miško buveinių inventorizacija. Šiandieną Kauno miesto savivaldybė kovodama su gripu planuoja skelbti gripo epidemiją. Taip bus bandoma sumažinti gyventojų sergamumą. Mūsų krašte epidemijos dar niekas neskelbė, bet šeimos gydytojai vos spėja priminėti pacientus. O Raseinių ligoninės vaikų skyrius pilnas mažųjų ligoniukų. Vaikų lygų skyriuje, kaip ir visoje ligoninėje, turbūt kaip ir rajone padidėja sergamumas viršutiniam kvėpavimo takų lygomis. Tai jas įeina ir paprastos viršutinių kvėpavimo takų infekcijos, kaip vadinama, ūmi virusinė respiracinė infekcija ir gripo atveju yra. Kol kas, kad tiksliai patvirtinę laboratorinių tyrimų neturime, nes ir atsakymas labai vėlai pareina, bet iš visų simptomų ir laboratorinių tyrimų duomenų tikrai galime pagrįstai teikti, kad gripo atveju jau yra. Yra Seinuose ir turbūt įdomu, kaip čia atskirti. Iš tiesų labai sunku atskirti ir daugumai ir viršutinių kvėpavimo takų virusinių infekcijų labai panašu į gripą. Gripui gal daugiau būdinga jau laboratorinių tyrimų duomenys, kad sumažėjo leukocitų kiekis būna. Ir uždegiminiai rodikliai maži. Tai ir sloga, ir raumenų skausmas, ir bendras negalavimas didelis, sausas kosulys. Ką dar rekomenduočiau, kad vis dėlto kreiptis į gydytoją. Patiems nesigydyti ir negerti be reikalo antibiotikų. Dažnai dar mūsų visuomenėje priimta, kad vienintelis vaistas Ospamoksas labai populiarus, kurio visi turi savo vaistinėse ir geria tikrai labai dažnai be reikalo. Virusų antibiotikai neveikia ir profilaktiškai taip pat jie neskiriami ir nenaudingi. Tik dar labiau mažina organizmo imunitetą ir atsparumą kitoms ligoms. Tai va, vis dėlto vengti šiuo tokiu padidėjusio sergamumo momentu, susibūrimo žmonių, bereikalo nevaikščioti į prekybos centrus pas draugus, bereikalo į lauką neiti, vengti tikrai be priežasties, ypač su mažais vaikais, dėlių susibūrimų, vaikščiojimų į svečius ir stengtis sveikai maitinti, sveikai gyventi, naudoti gal maisto papildus, tik ir vaikams žuvų taukus, vitaminus pagal amžių skirtus ir vienu žodžiu neįsigasti sukarščiavus. Aišku, tai neliečia mažų vaikų iki metų, tada jau tikrai reikia kreiptis į gydytoją, o šiaip tai duoti vaistų nuo temperatūros ir tu po to kreiptis į gydytoją iš karto, nebėgti į gydymo įstaigą. Bendrauti su šeimos daktaru galima ir telefonu, daktaras patars, kada jau reikia kreiptis į gydymo įstaigą, be abejo reikia ir pažymų į mokyklą, tai dėl to vis tiek reikia niekaip, neišvengsti susidūrimo su gydymo įstaigomis. Bet ir pačią pirmą parą, kai kartais tikrai su dideliais vaikais, tai daro klaidą kreipdamėsi į priėmimo skyrių, bandyti dar duoti vaistus nuo temperatūros paracetamolį ibuprofeną pakankomom dozim, paprastai tėvai šitą jau žino, nes netgi ir kraujo tyrimai pačią per pirmas susirgimo valandas nėra informatyvūs. Dar reikia karščiuojant parą laiko, kad jau būtų tikrai galima remtis tais tyrimo duomenimis. Aišku, aš nekalbu tada, kai yra komplikacijos. Jeigu yra kitų simptomų, kaip pykinimas, vėmimas, bėrimai kūne, tada kreiptis nedelsiant. Bet jeigu pakankamai gera būklė ir tik tai karščiavimas, tai nereikia įsigasti, duoti pakankamai gerti skysčių, sugirdyti vaistus nuo temperatūros ir konsultuoti su šeimos daktaru, ką jis patars. O sakykite, susirgimo gripo atvejai, ar jau yra arti epidemijos lygio, ar dar anksta apie tai kalbėti? Pas mus, aš tai manau, dar tikrai epidemijos nemanau, kad yra, bet aišku, didėja ir ko gero gali visko būti, nes aplinkiniuose rajonuose, kiek žinau, yra skelbiama ir Prienų rajone, ir Kauno jau yra, bet ten ir anksčiau prasidėjo. Aišku, pas mus irgi ateis, nemanau, kad čia sustos. O skiepai nuo gripo, ar daug paskiepų? Skiepai nuo gripo tikrai yra efektyvus visame pasaulyje pripažinti, kaip pati veiksmingiausia profilaktinė priemonė. Kaip žmonės dauguma galvoja, kad Ospamoksas yra profilaktinė priemonė, tai tikrai yra netiesa. Norint išvengti ir efektyviai išvengti, reikia skiepytis nuo gripo. Dar ne vėlų kreiptis, pasiskiepyti. Dabar jau ir vėlų, jeigu kalbant apie šį sezoną. Šio gripo sezoną jau yra vėlų, jau imunitetas nesusiformuos. Reikėjo už tai, reikia pagalvoti anksčiau.
pagalvoti dar sezono pradžioje, tai ankstyvą rudenį skiepytis, o ne dabar. Dabar jau iš tiesų yra per vėlų. Jau siaučia gripas ir jau ko gero imunitetas tikrai nesusiformuos. Sausio pabaigoje Kauno visuomenės sveikatos centras apibendrino iš asmens sveikatos priežiūros įstaigų gaunamą informaciją ir įvertino skiepų nuo gripo apimtis Kauno apskrityje. 2012 metais nuo gripo pasiskiepėjo tiek pat Kauno apskrities gyventojų – 4,7%, kaip ir praėjusiais metais. Tikimasi, kad skiepijimusi apimtis ir ateityje nemažės. Labiausiai skiepijimas sezoninio gripo vakcina padidėjo Kėdainių rajone – nuo 8,7% iki 9,9% visų gyventojų. Skiepijimosi aktyvumas lyginant 2011 ir 2012 metus padidėjo ir Raseinių bei Jonavos rajonuose. Apie 80% visų per metus pasiskiepijusių nuo sezoninio gripo asmenų skiepijosi valstybės biudžeto lėšomis. Savo lėšomis įsigyto vakcina mažiausiai skiepijosi asmenys vyresni 65 metų amžiaus, tai yra vos 2%. Pernai buvo 1%. Vaikų iki 17 metų nevalstybės lėšomis paskiepėta 26%, darbingo amžiaus asmenų 36%. Per praėjusią savaitę mūsų rajone užregistruota 19 iki teisminių tyrimų. Kaip teigia Raseinių policijos komisariato viršininkas, savaitė nebuvo lengva. Užregistruota net 19 iki teisminių tyrimų, tačiau net 16 iš jų pavyko ištirti. Policijos pareigūnus sunerimti privertė vagystės, kurių padaugėjo Ariogaloje, bei peršautos vokiečių aviganės. Na, tiek policijos pareigūnams, tiek žmonėm, aišku, savaitė buvo pakankamai įtempta, 19 iki teisminių tyrimų pradėta. Tai 6 iki teisminiai tyrimai dėl smurto artimoje aplinkoje, 6 iki teisminiai tyrimai dėl įvairių vagysčių, pagrindė vagystės įsibraunant į negyvenamas patalpas. Na ir dėl vagysčių tai suaktyvėja Ariogalos krašte vagys ir daugiau iš tos pusės, iš garažų, iš ūkinių pastatų vagiama. Taip pat užregistruotas yra vienas plėšimas, pradėtas iki teisminės tyrimas dėl plėšimo. 2 iki teisminiai tyrimai pradėti dėl eismo įvykių, kuriuose nukentėjo žmonės. Tai viename eismo įvykyje nukentėjo galimai pats vairuotojas, kol kas atliekamas iki teisminės tyrimas ir nustatinėjimos aplinkybės buvo rastas sužalotas žmogus prie automobilio, taip kad nustatinėjimo, kas vairavo automobilį. Ir vienas iki teisminis tyrimas pradėtas dėl sužalotos pėsčiosios, kuri pati neatsargiai elgėsi. Kaip ir dažniausiai pasitaiko pėstiesiems, bet švaitų tamsių paros metu ėjo automobilių važiuojama dalimi, nesilaikydama eismo taisyklių ir nukentėjo kliudė automobilis. Taip pat pradėtas vienas iki teisminis tyrimas dėl žiauraus elgesio su gyvūnais. Buvo peršautas prie vieno vienkiemio šuo. Pradėjome iki teisminį tyrimą, kad nustatyti, kokiam aplinkybėm sužalotas. Tačiau norisi perspėti ir gyvūnų laikytojus, šunų laikytojus, ypač kad jie privalo laikytis nustatytų gyvūnų laikymų taisyklių rajone ir šunys turėtų būti pririšti arba aptverti voljeruose arba aptvertuose kiemuose. Kiemai arba voljerai turi būti pažymėti ženklais, kad yra šuo laikomas būtent toje aptvertoje teritorijoje ir turbūt, kad ir patiem šeimininkam teks atsakyti pagal teisės aktus už gyvūnų netinkamą laikymą ir priežiūrą. Tai parodys tyrimas. Da, taip pat turime registravę vieną viešosios tvarkos pažeidimą Raseinių rajone. Be to, policijos pareigūnai ištyrė 16 ikiteisminių tyrimų ir perdavė įvairiais pagrindais teismui arba kitaip susitaikė asmenys. Įvairiausiais pagrindais baigta, kaip minėjau, 16 ikiteisminių tyrimų. Prevencijos poskyrio pareigūnai išaiškino 28 administracinius teisės pažeidimus, patrulių būrio pareigūnai išaiškino 58 kelių eismo taisyklių pažeidimus ir pristatė 14 asmenų neblaivių iš įvairių viešų vietų. Tai kaip vieno vakaro metu buvo pristatyti vienu metu iš vienos įvykio vietos 5 neblaivus asmenys. Tai iš tikrųjų didelis skaičius vienam vakarui ir pakankamai sudėtinga buvo savaitė, nežiūrint to, kad sausio viduriais ir tiesiog sunku paaiškinti, kodėl ta praeitą savaitę buvo nemažai įvykių.
Iki 2013 m. lapkričio 15 dienos visoje Lietuvoje pakartotinai vyks kertinių miško buveinių inventorizacija. Seni šimtamečiai ažuolai, senos pušys, išskirtinio didumo lazdynų botai, gyvi medžiai, senoliai ir negyvi stabrai bei didžiulė gausa virtuolių, taip pat įvairios puvimo stadijos mediena. Tai pagrindinė kertinių miško buveinių bruožai, kurią sudaro ne tik išvardinti biologiniai, bet ir kraštovaizdžio elementai. Tai yra vandens tėkmės, šaltiniai, akmenys, griovos, šlaitai, smėlio kopos. Kertinės miško buveinės išskiriamos iš kitų miško buveinių pagal jų biologiškai vertingas savybės. Pavyzdžiui, labai senus medžius, gausias stambių medienų liekanas arba pagal tam tikrus miško raidos pobūdžio nulemiamus požymus. Kertinių miško buveinių inventorizacijos tikslas – suteikti informacijos nustatant teritorijų planavimo strategiją ir sprendžiant miškų tvarkymo problemas. Daugelis iš mūsų, gaudami, grybaudami, esame užėję tokias miško vietelės, kuriuose, kaip sakoma, net širdį veria. Šiuose vietose auga šimtamečiai žolai, pušys, eglės, o lazdynų krūmų storis dažnai būna net rankos ar storio ar dar net storesnis. Būtent šitokios vietos yra labai vertingos miškui, nes jose yra susitelkusi įvairiausia biologinė įvairovė. Šitas vietas pirmiausia buvo pradėta inventorizuoti Skandinavijos šalyse. Vėliau šitas procesas persikėlė į Lietuvą ir čia 2001-2005 metais buvo inventorizuotos pačios pirmosios kertinės miško buveinės. Jų šiuo metu yra apie 3000, o jų plotas siekia apie 26 tūkstančius hektarų. Kertinė miško buveinė yra toks miško plotas, kuris yra nepažeistas žmogaus ūkinės veiklos arba pažeistas labai mažai. Ir šiuose ploteliuose galime rasti daugybę specializuotų augalų gyvūnų rūšių. Kertinė miško buveinė tai gali būti pavienis didelis medis, pavyzdžiui, šimtametis ąžuolas, pušis ar kitas medis, taip pat ir daugelį hektarų siekiantis miško masyvas. Kertinės miško buveinės yra inventorizuojamos tam, kad būtų galima išsaugoti šitokias vietas, kurios yra tarsi tokie kaip bankų seifai, iš kurių šitos retosios rūšys gali plisti į aplinkinius žmogaus ūkinės veiklos labai paliestus miško plotus. Taip pat labai yra svarbu tai, kad žmonės už šios miško išinventorizuotas miško buveinės gali gauti papildomas išmokas. Pirmiausia, tam, kad žmogus gautų išmokas, būtina, kad jo miške būtų inventorizuota miško kertinė buveinė. Šiuo metu iki gegužės pirmos dienos žmonės turintis mišką, kuris yra priskirtas ketvirtai arba trečiai miško grupiai ir norintis, kad jo miško valdoje būtų įsteigta kertinė miško buveinė, turi kreiptis Aleksandro Stulginskio universiteto mokslininką Algirdą Brazaitį arba, jeigu neturi tokios galimybės, į Dubysos regioninį parką, kad būtent jis žmogus savo valdoje nori įkurti kertinę miško buveinę. Ši buveinė bus inventorizuota, patikslinti jos plotai ir žmogus tada, kai bus įsteigta kertinė miško buveinė, turėtų kreiptis į valstybinę miškų tarnybą, kuriam bus išduota pažyma, kad jo miško valdoje yra įsteigta kertinė miško buveinė. Tada žmogus turėtų kreiptis į seniūniją pagal savo gyvenamą vietą ir šitą kertinę miško buveinę, kaip panašiai kaip žemės ūkio naudmenis, deklaruoti iki birželio 15 dienos. Kad žmogus gautų išmoką, miško valda turi būti ne mažesnė kaip pusė hektaro, o miškas turi būti priskirtas trečiai arba ketvirtai miško grupiai. Jeigu miško savininkui iškyla neaiškumų, jisai galėtų kreiptis į Dubysos regioninio parko direkciją arba į Aleksandro Stulginskio universiteto mokslininkus. Dar sakykite apie išmokos dydį. Kokia tai išmoka, apytiksliai? Išmoka miško savininkui būtų mokama 7 metus ir už vieną hektarą jisai gautų 933 litų kompensaciją už kirtimų nevykdymą savo miško valdoje. Norint dalyvauti pagal pirmąją veiklos sritį, išmokos už pagrindinių miško kirtimų nevykdymą identifikuotose kirtinėse miško buveinėse būtina turėti valstybinės miškų tarnybos pažymą,
kurioje nurodyta, kad pareiškėjo valdoje, kuri prašoma paramos, nustatyta ne mažesnio kaip pusę hektaro ploto kertinės miško buveinės, kad valda yra priskirta trečiai arba ketvirtai miškų grupiai ir medynas yra pasiekęs tai miškų grupė nurodyta pagrindiniams kirtimams minimalų amžių. Taip pat reikia turėti valstybinės miškų tarnybos išduotą pažymą dėl pagrindinių kirtimų nevykdymo, bei notaro patvirtinta visų kitų bendraturčių įgaliojimą, kuris teikiamas, kai miškas, už kurį prašoma paramos, valdomas bendra, daline arba jungtinė nuosavybės teisė. Visais rūpimais klausimais kviečiame kreiptis į Dubysos regioninio parko direkciją. Pirmą kartą mūsų krašto istorijoje rengiamas proto mūšio konkursas apie Raseinių rajoną. Ne per seniausiai baigėsi vienas protų mūšio konkursas. Ir štai neužilgo prasidės kitas. Tik skirtumas tas, kad visi klausimai konkurso dalyviams bus pateikiami tik susijęs su mūsų gimtuoju miestu. Šio konkurso idėjos autorius, jaunimo reikalų tarybos narys Arnas Mitra, teigia, kad tokia mintis jam kilo dar prieš porą metų, dalyvaujant istorijos olimpiadose, kuomet tekdavo nemažai klausimų ir apie mūsų kraštą. Nu, šita idėja gimė dar prieš porą metų gal. Kai mums, dar būdant mokyklo istorijos olimpiados metu, vis tekdavo gauti klausimų susijusių su Raseinių rajonu, tai čia mano mokytojas tuos klausimus sugalvodavo ir vis tą mintis kirbėjo, kad nu, tie klausimai išeitų į plačiąją visuomenę. Ir galų gale, vat, praeitais metais įvyko Europrotai, kurių metu supratau, kaip tai reikia organizuoti ir taip vat, iš tų dviejų dalykų susidėjo ta mintis, kad galima organizuoti būtent protmušę apie Raseinių rajono gyventojus, jų veiksmus, kultūrą, ką jie veikia, sportuoja, kaip, kur, kada, vat šitokie dalykai. Sakykite, o kas pagelbės mums organizuojant šį konkursą? Tai klausimus sudarinės Jonas Janušas, šaltinių pagrindinės mokyklos istorijos mokytojas, Loreta Kordušienė, mūsų rajono muziejaus darbuotoja, Jonas Brigys, bibliotekos darbuotojas ir iš Dubysos regioninio parko Laimutė Pečkaitinė ir dar vienas jos pagalbininkas. Kas gali dalyvauti konkurse? Amžiaus galbūt yra kažkoks cenzas ar dar kažkas? Ne, konkurse gali dalyvauti visiškai visi norintys, tiesiog reikia užsiregistruoti, suburti 5 žmonių komandą, išsirinkti kapitoną, netgi būtų pageidautina, kad kuo daugiau žmonių įsitrauktų į tai ir kad jie būtų kuo vyresni, nes vyresniems paprasčiausiai lengviau atsakinėti būti tuos klausimus, nes jaunesni gal ne visko gali perskaityti, ką seni žino šiaip gyvendami čia. Taigi kviečiame visus norinčius dalyvauti protų mūšyje iki sausio 27 dienos registruotis elpaštu rjrtaryba@gmail.com arba siūsti SMS žinutę numeriu 8602-14274. Visi kartu palaikykime šią gražią idėją, kad ji taptų dar viena gražia tradicija mūsų krašte. Ar tikitės daug sulaukti dalyvių? Ar manote, kad pasiseks? Nu, kaip pirmam kartui tikimės bent, kad būtų bent 10 komandų, gal vėliau, jeigu dar organizuosim, jau tikėsimės, kad būtų daugiau. O gal planuojate, jeigu viskas pasiseks, kad tai toks tarsi ir tradicinis bus mūsų krašto konkursas? Nu, tikėkimės, kad pavyks padaryti tradicinį su jaunimo reikalų taryba. Kiekvienais metais būtų galima organizuoti po vieną tokį renginį. Tai tiek naujienų šį kartą. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj tuo pačiu metu.